Meksiko mieste pristatytos naujausios šunims skirtos mados tendencijos. Keturkojams skirtus apdarus kūrė garsiausi šalies dizaineriai, tarp kurių buvo ir Pineda Kovalin. Kolekcijos pristatymas stebėjusius šunų mylėtojus žavėjo ne tik žaismingi keturkojams skirti priedai ir aksesuarai, bet ir patys išpuoselėti ir išlepinti naminį gyvūnai. Tai jau trečiasis toks netradicinis mados renginys Meksiko mieste, atspindintis šalyje sparčiai populiarėjančias naminių gyvūnėlių kultūros tendencijas. Mados renginio garbės svečias buvo šunų pasaulio garsenybė – citrininis piragas. Keturkojus ištirpdė milijonų širdžių po to, kai žiaurus nusikaltėliai jam nukapojo letenėles.